Romantiška vakarienė. Siemta kamerą. Nėra, užtenka. Pavadinsiu telefoną. Prosekas. Palaik. Daug telefoną, daug telefoną. Ne, aš. Paulė dabar jau išlindė. Sostė. Kaip Lietuvoj. Kur? O, rimtai, gal nelisi? Nėra. Pjovė ar ne? Ar spjovė? Dokite keliavo! Ir monstras. Pica. Pasekas. Polino. Nu pala. Ar tu filmuoji? Jūra. Look at this baby. New bikini. So cute. Colinha blow. Bus pirma video. Pirma video. Prieš paskutinę dieną. Sai cosa? Io ho letto poi anche il testo, spostando i prezzi. Guardina, che era il primo che ho fatto
bambina ant stroberio, kibas. Mmm.